Skatinti inovacijas augalų selekcijoje bei remti augalų veislių pažangos įgyvendinimą žemės ūkyje. Tokiais žodžiais save pristato unikalus tarptautinio lygio augalų veislių tyrimų centras COBORU. Šis tyrimų centras įsikūręs Lenkijoje yra jau gerai pažįstamas visos Europos selekcininkams bei kitoms su šia veikla susijusioms organizacijoms. Šis tyrimų centras apima tolygiai visoje šalyje išsidėščiusi 40 skirtingų stočių tinklą, bendrai užimanti daugiau nei 6000 hektarų plotą. Čia bandymus nuolat atlieka bei prižiūri daugiau nei 500 kompetentingų specialistų. Kaip šios stotis yra išsidėščiusios? Kiekvienoje iš 16 Lenkijoje esančių vaivadijų šiandien galima rasti po vieną pagrindinę stotį bei 2-3 mažesnes. Visos jos sklandžiai bendradarbiauja tarpusavyje tam, kad pateiktų tikslius bei skaidrius tyrimų rezultatus, kurie yra užfiksuojami leidiniuose skirtose besidomintiems augalų veislių tendencijomis. Kodėl COBORU centro veikla yra svarbi kiekvienam susiduriančiam su linijinėmis bei hibridinėmis augalų veislėmis? Viena reikšmingiausių šio centro veiklų – tai sertifikuoti DUS testai, kurie yra privalomi norint registruoti naujas veisles Europoje. Šie sertifikuoti testai gali būti atliekami tik tarptautinio lygio tyrimų centruose, tokiuose kaip COBORU. Būtent čia atliekant testus yra įvertinami bei patvirtinami į registraciją kandidatuojančių veislių išskirtinumai, jų teikiamų rezultatų tolygumas bei stabilumas. Šie rezultatai vėliau yra užfiksuojami gausybėje leidinių bei ataskaitų, tačiau vienas jų aktualus itin dideliai auditorijai. Kuris? Tai vienas svarbiausių COBORU centro leidinių – kasmetinis, vos 7 puslapių po registracinių bandymų leidinys skirtas išskirtinai rapsų augintojams. Būtent šį leidinį rekomenduojama atrasti bei studijuoti inovacijomis šioje srityje besidomintiems mūsų šalies augintojams. Po registracinių bandymų duomenys yra viešai pateikiami bei prieinami COBORU internetinėme tinklalapyje ir nėra abejonės, kad šie leidiniai yra skirti rapsų augintojams. Būtent juose žemdirbiai gali stebėti senesnių bei naujausių rapsų veislių akistatą, o taip pat detalius ir skaidrius jų palyginimus. Kartu juose galima pastebėti, kaip naujos rapsų veislės pamažu perima buvusių standartinių veislių estafetę bei tampa puikiu atskaitos tašku ateinančioms. Ką konkrečiai būdamas rapsų augintojų galite rasti šiame leidinyje? Šį po registracinių bandymų leidinį analizuojantį rapsų veislių rezultatus sudaro dvi dalys. Pirmoje jo dalyje yra pateikiami paskutinių 3 metų rezultatų vidurkiai. Čia yra palyginama net 14 linijinių veislių bei apie 100 hibridinių. Įdomu tai, kad dalis ataskaitoje pateiktų veislių tyrimų procese dalyvauja jau paskutinį kartą ir kitais metais jų jau nebeišvysime. Nepaisant to, šiame leidinyje rasite beveik visas naujausių rapsų veisles, šiuo metu auginamas Lietuvoje. Tuo tarpu antroje leidinio dalyje matomi duomenys už paskutinius metus. Galite matyti, kad COBORU vykdomi tyrimai apima itin daug šiuolaikiniai žemdirbystei ir konkrečiai rapsų auginimui aktualių kriterijų. Šie duomenys yra itin detalūs, pateikiami juos gavus net iš 6 regionų, kuriuose buvo apdorojama stotise gauta informacija, ir leidinyje galite matyti rezultatus, pateiktus konkrečiai kiekvienoje jų. Taip pat galite pastebėti, kad 2021 metais iš šių regionų bei juose esančio 40 stočių tinklo bendram vertinimui žieminių rapsų veislių rezultatus pateikė net 26 stotys. Žinant tai, pažvelkime į standartinių veislių derliaus rezultatus, su kuriais ir bus lyginamos visos likusios veislės. Žvelgiant į šios duomenis, verta prisiminti, kad bandymų stočių derlingumo rezultatai visuomet būna apie 15-20 procentų didesni nei šalies gamybiniai rezultatai. Nesunku pastebėti, kad lyderio poziciją užėmusio DK Excited rezultatai kartelė iškėlė ypatingai aukštai. O labiausiai vertinant rezultatus išsiskiria šios hibridinės veislės stabilumas. Leidinyje galite matyti, kad procentinė šios veislės rezultatų išraiška yra stulbinanti, o fiziniai svoriai yra labai realūs aukštesnio potencialo dirvose su gera pasėlių priežiūra. Tyrimų rezultatai rodo, kad ši hibridinė rapsų veislė savo rezultatais lenkia daugelį standartinių. Visgi veislių genetika prie maksimalaus teorinio derliaus potencialo artėja nedideliais žingsniais. O kur dar iššūkiai, su kuriais susiduriama padidinus gamybinius plotus bei sutrumpinus rotaciją?
Tačiau tai, kad per 3 metus neatsirado nei vienos veislės galinčios pralenkti DK Excited, apie hibridinės rapsų veislės pasako daug. O ką tuo tarpu sako kitų šalių atlikti tyrimai? Ko gero esate girdėję apie Jungtinėje karalystėje ypač paplitusią nepriklausomų organizacijų veiklą. Organizacija AHDB bendradarbiaudama su kitomis šalies įstaigomis kasmet sudaro bei augintojams pateikia optimaliausius rezultatus teikiančių veislių rekomendacinius sąrašus. Galimybė pretenduoti į šios sąrašus gali veislės keliais procentais pranokusios esamus šalies standartus. Tuo tarpu veislės, kurios šių standartų nesiekia, tokios galimybės neturi. Hibridų dinamika čia yra ypač intensyvi, tad veislės privalo greitai spręsti joms keliamas užduotis. Įdomu tai, kad keletą pirmaujančių šio šalies veislių galime stebėti ir Lenkijoje, esančiame tarptautinio lygio Coborų centre. Dėl klimato skirtumų tų pačių veislių rezultatai tais pačiais metais skiriasi net apie 10% Jungtinės karalystės naudai, tačiau visgi bendrosios tendencijos sutampa. Galime pasidžiaugti, kad Lietuvos žemdirbiams atsakymų nereikia ieškoti toli, nes visai šalia mūsų kaimininėje Lenkijoje veikiantis tarptautinio lygio tyrimų centras Coborų veislių tendencijų duomenimis dalinasi visiškai nemokamai. Leidinys yra prieinamas kiekvienam, o jame pateikiama informacija yra patikima bei skaidri.